Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas šauliams vasario mėnesiui. Šauliai, jūsų mėnesis gražus, ramus, be jokių kažkokių tais kardinalių gyvenimo pokyčių. Tiesiog viskas eisis, keliaus sava vaga. Pradėkime iškart nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta monetų dama. Monetų dama gali būti žemės ženklo moteris, mergelė, jautis, ožiaragis. Tai gali būti jūsų artimoji ar kažkokia tais pažįstama. Arba moteris, kuri būtent kažkaip jums finansiškai padeda. Arba jos profesija tiesiog yra susijusi su pinigais, bankininkė, finansų konsultantė, įvairios va tokios profesijos. Tai jinai bus kažkaip įsivėlusi į jūsų pirmosios savaitės įvykį. Ir jums tuomet iškrenta 2 ugningos kortos. Šauliai, jūs pas mus esate ugnies stichija ir kortos jums iškrenta ugningos. Tai iškrenta lazdų 5 ir lazdų 8. Lazdų 5 yra konkurencija, gana didelė grupė žmonių, dramos toje žmonių grupėje, kažkokia įtampa gali būti. Jeigu jūs esate sportininkai, tai tikrai galite turėti kažkokias tai varžybas 1 savaitę, galbūt konkurencija darbe dėl geriausio rezultato ir tai yra jūsų vadovė. Taipogi gali būti, pavyzdžiui, pagal lazdų 8, kad turėsite kažkokią tais kelionę ir tos kelionės metu būtent turėsite kažkokį susitikimą su grupė žmonių. Na ir ten, sakykime, kiekvienas turi savo nuomonę, galbūt ir aštresnė, galbūt jau ir kažkas lik ir susipykt norėtų, vienas ne tai pasakė, kitas ne tai pažiūrėjo. Na, žinot, tokių įvairiausių situacijų gali būti. Jeigu turite savo verslą, kortos yra puikios, kadangi mes matome konkurencijos kortą, bet prie to paties mes matome ir išaugusios paklausos kortą. Tai reiškia, kad jūs laimite lyginant su savo konkurentais ir pas jūs gali atkeliauti padidėjęs kiekis užsakymų žmonių, kurie nori jūsų prekių ar paslaugų. Galbūt, jeigu turite savo socialinius tinklus, jūsų socialiniai tinklai gali išpopuliarėti 1 savaitę, sulaukti didesnio kiekio sekėjų. Galbūt jūs gausite daugiau užklausų, daugiau elektroninių laiškų, arba kažkas gali vystytis, keistis labai greitai. Tai tokia pas jūs 1 savaitė. Gali būti, kad jūs tiesiog turėsite labai didelį kiekį darbų. Jeigu ne grupė žmonių ir ne konkurencija,
tai jum pačiam tiesiog reikės plėšytis tarp daugelio gyvenimo sričių, reikia ir ten nubėgti, ir ten, ir tą padaryti, ir aną. Na, toks didelis kiekis užduočių ir jums reikia keliauti, daryti kažką. Na ir tokiu būdu jūs gaunate tokią užimtą savaitę. Bet kas liečia konkurenciją, tai kortos yra puikios, asmeniniams verslam kortos puikios, matosi, kad žmonės jūs pastebės arba turėsite kažkokią tais kelionę. Antroji savaitė pas jūs nuostabi, pas jūs iškrito didysis arkanas Saulė, monetų devynetas ir monetų riteris. Saulė rodo džiaugsmą, pozityvą visose gyvenimo srityse. Finansiniams dalykams puiki korta, asmeniniams santykiams puiki korta. Jūs tiesiog švytėsite kaip Saulė, populiarumui irgi puiki korta, Saulė dangaus kūnas, kuris yra visada pastebėtas. Džiaugsmas gali būti toks džiaugsmas, kokį mes turėjome tik vaikystėje, tie pirmieji kartai, tie pirmieji įspūdžiai, kaip mes džiaugiamės viskuo. Kelionės į kraštus, kur šilta, taipogi jūs spinduliuosite iš vidaus, galbūt labai gražiai atrodysite, kad tiesiog žmonės norės atsisukti ir žiūrėti į jūs. Monetų devynetas ne tik rodo gerą finansinę situaciją, bet vėlgi gali rodyti kažkokias tai grožio procedūras, kai jūs turite užtektinai pinigų, kad galite ne tik duonos nusipirkti, bet ir be sąžinės graužaties pasidaryti savo kažkokią tai procedūrą ar nusipirkti naujų drabužių ar kažkokių aksesuarų, kurie privers žmonės būtent eiti ir atsisukinėti ir stebėti jūs. Arba tiesiog iš finansinės pusės visos trys kortos yra nuostabios, tai gali būti, kad ar jūsų atlyginimas ateina antrąją savaitę, ar kažkokie tai papildomi bonusai, ar kažkokios išmokos iš valstybės, kad jūsų tiesiog taupyklė prisikaupė dar papildomų kiekių pinigų. Jeigu turite savo verslą, tai būtent pirmąją savaitę tie užsakymai gali būti įvykdyti antrąją savaitę ir jūsų pelnas išauga. Na ir monetų riteris rodo pajudėjimą į priekį finansiniuose reikaluose. Reiškia, kad kažkas jau įsibėgėja, taip, ir kažkokiu būdu jūs galite bandyti auginti savo pajamas, finansinius reikalus, tai gali būti ir studijos, tai gali būti ir kažkokie tais pasiūlymai papildomai padirbėti kažkur tais. Tai gali būti kažkoksai tai planas, kaip investuoti, kur investuoti, kaip prisitaupyti galima. Viskas, kas susijęs su finansinių reikalų pajudėjimu iš stagnacijos taško į geresnę pusę. Na ir taipogi gali būti kelionė į kažkokius tai šiltus kraštus. Ir tos kelionės metu jūs tiesiog švytėsite arba kaip tik grįšite po kelionės, taip, ir visi į jūs žiūrės ir mąstys, wow, kaip jūs gražiai atrodote, kaip jūs spinduliuojate tą stiprią energiją ir šarmą. Bet greičiausiai tai bus kažkokie tais galbūt sėkmingi sandoriai, kažkokios tai pajamos, kurios ateis pas jūs, išmokos ir jūs labai labai džiaugsitės padidėjusią savo piniginę. Toliau trečiąją savaitę jums iškrenta šeimyniškos kortos, tai yra taurių 10, taurių 6. Taurių 10 yra šeimos susibūrimo korta, laiko su šeima korta arba poros korta, malonaus laiko su savo partneriu. Kadangi mes matome stipriai susikabinusius vyrą ir moterį ir jiems vaivorykštė šviečia ir viskas yra nuostabu, puiku. Tai yra stiprus tandemas dviejų žmonių. Prie to paties taurių 6 rodo praeitį, nostalgiją apie praeitį. Galbūt trečioji savaitė bus ta, kai jūs prisiminsite kažkokius įvykius susijusius su jūsų šeima, kas nutiko praeityje. Galbūt jūs aplankysite vietas, kuriuose buvote praeityje. Taip, ne naujos vietos, bet tos, kuriuose jūs jau buvote. Tai būtent gal ir keliausite aplankyti savo šeimą, taip. O galbūt jūs būsite kaip tik toli nuo šeimos ir dėl to prisiminsite, kaip ten viskas vyko, kai jūs buvote kartu su šeima.
Ir prie to paties jums iškrenta kardų dvejetas. Tai vat būtent yra pasirinkimas tarp dviejų, nežinojimas, kuriuo keliu eiti, arba elementariai atstumas, taip. Atstumas nuo savo partnerio, atstumas nuo savo šeimos, galbūt skirtingi miestai, skirtingos šalis. Dėl to jūs ir mąstote, kaip buvo prieš tai, kai jūs buvote visi kartu. Ir taipogi kardų dvejetas yra toks pasimetimas, ką daryti toliau, kurį kelią pasirinkti. Galbūt jūs mąstote apie savo partnerį, apie ateities planus, taip, kuris variantas būtų geriausias ir atliekate tokią analizę savo galvoje, nes šita korta rodo dažniausiai viską, kas vyksta mūsų galvoje, nostalgiją, prisiminimus apie praeitį. Kardų dvejetas, viskas, kas vyksta mūsų galvoje, pasirinkti kairę ar dešinę, pasirinkti juodą ar baltą, kurį kelią pasirinkti, kuris man būtų sėkmingiausias, taip. Ir galbūt tame labirinte jums padės sprendimą priimti būtent jūsų antroji pusė arba šeima, arba tai bus būtent kažkoks klausimas, kur jūs turėsite pasirinkti vieną iš dviejų ir jisai bus susijęs su šeima ar mylimais kitais žmonėmis. Ir paskutinėje savaitę jums iškrenta monetų aštuonetas, lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas yra švenčių korta, šeimininių švenčių korta, namų korta, jaukumo, šeiminio fundamento sukūrimo korta. Tai reiškia viskas, kas susijęs su jums jaukiais namais, galbūt rūpinsite savo būsto reikalais, galbūt turėsite kažkokias tai šventes savo artimųjų rate, tai yra kažkieno tais jubiliejai, vestuvės, krikštynos, giminių susitikimai, galbūt tiesiog daugiau laiko norėsite praleisti namuose, bet apskritai tai yra šventimo korta, džiaugsmo korta. Ir prie to paties jums iškrenta monetų aštuonetas. Tai yra savo srities profesionalo korta, žmogaus, kuris mėgaujasi savo darbu ir iš to užsidirba pinigų. Žmogus, kuris galbūt moko kitus, kaip reikia daryti tą darbą. Žmogus, kuris pats dar gali mokytis ir tobulėti. Ne šiaip savo jisai yra savo srities specialistas, kadangi jis niekada nenustoja mokytis ir tobulėti. Bet taipogi tai yra sunkaus darbo korta, tai galbūt galėsite atšvęsti, kad taip sunkiai dirbote ir pasiekėte kažkokį tai rezultatą. Bet prie to paties jums iškrenta kardų penketas, o kardų penketas yra nesutarimo korta, konfliktų korta, nuomonės išsiskyrimo, kovojimo už savo teisybę, už savo tiesą. Galbūt kažkam nepatiks, kad jums taip sekasi ir atrodo viskas kaip sviestu patepta ir gali vykti kažkokios apkalbos. Galbūt jūs konfliktuosite su savo šeimos nariais, nes jums reikės daugiau dirbti, o jūsų šeimai tas dalykas nepatiks ir jiems trūks dėmesio. Čia gali būti įvairiausi scenarijai. Esmė tai yra kažkokie tais konfliktai, nesutarimai, nuomonių išsiskyrimai, šeimos reikalai, šeimininis būstas, šeimininės šventės, laikas namuose, ir būtent savo srities profesionalas, laikas darbe, mėgavimasis savo darbu, kitų žmonių pripažinimas, kad jūs esate savo srities specialistai. Tai kažkaip šitos trys energetikos pas jūs miksuosis paskutinėje savaitę. Kažkam galbūt tikrai nepatiks, kad jums taip gerai sekasi, kažkas galbūt manys, kad jūs užėmėte jų vietą taip, kad jūs įsiveržėte į priekį, arba elementariai daug darbo, pavyzdžiui, turėsite savo darbo vietoje ir tas stresas tiesiog privers kažkaip sukonfliktuoti su šeimos nariais. Pagal šią kortą visada reikia jums pamastyti, ar tikrai verta jums konfliktuoti. Čia yra tokia korta, kur lipsiu per galvą, bet įrodysiu savo tiesą. Bet greičiausiai po to su jumis tie žmonės nebebendraus. Tai pamastykite, ar tikrai verta tai pyktis. Galbūt šitas pyktis bus darbe ir namuose jūs surasite būtent tą prieglobstį ir palaikymą. Taip.
Tai visada pamastykite, galbūt galima kažkaip nugesinti tą konfliktą, galbūt galima jo visai net nepradėti, kad ir kaip jūs ten kažkas norėtų provokuoti. Jeigu jaučiate, kad jums būtina įrodyti savo tiesą, pastatyti tą žmogų į vietą, tai konfliktuokite, bet irgi jau ne pirmam zodiako ženklui sakau, konfliktuoti irgi reikia išmokti taisyklingai taip, kad po to nebūtų labai prastų pasekmių. O jeigu jums čia kažkas pavydės, tai sveikinu. Kažką jūs savo gyvenime darote nuostabiai, kitu atveju pavyduolių jūs neturėtumėt. Tai va tokia paskutinioji jūsų savaitė. Na ir jūsų mėnesio patarimui iškrito taurių aštuonetas, ėjimas į naujus iššūkius, į naujus vandenis, į naujus potyrius, ieškojimas savęs, ieškojimas savo vietos pasaulyje. Kelionės, tyrinėjimas. Mes matėme, kad jums vasario mėnesį nusimato kelionės, savo finansų auginimas. Tai vat vasario mėnesį, jeigu turite galimybę patirti kažką naujo, eikite, bandykite, galbūt atrasite naują hobį. Jeigu turite galimybę keliauti, keliaukite. Jeigu turite galimybę keisti darbą, gyvenamą vietą, rutiną, keiskite viską, ką įmanoma, tyrinėkite, ieškokite savęs, ieškokite savo tų pusių, kurių dar nepažįstate. Nuostabi korta ir matome, kad moteris su puikia nuotaika keliauja į naujas pradžias. Taip, kad mėgaukitės vasario mėnesiu, mėgaukitės laiku su jums brangiais žmonėmis, mėgaukitės savo amatu, ieškokite, kurkite ir eikite į naujas pradžias. Tai šauliai linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti svarbi. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.